Ūkininkui svarbiausia yra išnaudoti fotosintezę, nes tokiu būdu į žemę yra, sakykime, pumpuojama anglis. Kai augalas tą anglį atiduoda cukraus pavidalu, tai maitina mikroorganizmus, kurie jau lieka žemėje ilgus metus. Galima naudotis regeneracinės žemdirbystės principais. Nuolatinė dirvos danga, tai žalia ar pasėlių likučių pavidalu, nenaudoti, tarkim, plūgą. Tai iš tikrųjų yra dabar visokiausių kitų padargų, su kuriais galima išdirbti žemę minimaliai. Kitas principas yra augalų įvairovė. Tiesiog galima tarp tų piniginių kultūrų, už kurias uždirbat pinigus, įterpti tarpinius pasėlius ir kuo įvairesnius juos. Kiekviena augalų rūšis turi savo mikrobiomą ir kuo didesnė ir kuo sudėtingesnė visa ta sistema, tuo stabilesnis dirvožemis yra iš esmės. Tas turėtų pasimatyti rezultatais. Tarkim, atsparesni augalai ligoms, tada galima sumažinti pesticidų, fungicidų ir kitų tų brangiai kainuojančių produktų. Geras dalykas yra pasižiūrėti dirvožemio mineralinę sudėtį, tai pasidaryti cheminį tyrimą, tą, kuris parodo, kiek dirvožemis sugeba prie savęs prisikabinti ten kalcio, kalio, visų bazių magnio, natrio. Turi būti tam tikra pusiausvyra tarp šitų bazių. Analizė parodo esamą situaciją ir pagal ją galima atitinkamai dirvožemį šiek tiek paveikti ir turėti mažesnį šitą šalutinį poveikį, pereinant nuo intensyvaus žemės dirbimo į šiek tiek mažesnį. Heavy Finance su ūkininkais bendrauja tiesiogiai, atsako į jiems rūpimus klausimus, o taip pat siunčiame reguliariai rekomendacijas, kurios atitinka ūkyje naudojamas praktikas. Yra tokia teorija, kad ką gali pamatuoti, tą gali kontroliuoti, o tų matavimo būdų yra ir mes skatinam ūkininkus jais naudotis sąmoningai ir tikslingai spręsti problemas. Man atrodo, tiesiog ūkininkam reiktų būti atviresniem naujai ateinančiai informacijai. Pasibandyti mažom plote kažką naujo ir pažiūrėti, kas bus. Po truputį galima tiesiog pakeisti savo pasaulėžiūrą, mąstymą ir pereiti prie kitų praktikų.